atbėga iš už galą ir čia Antanas Udra. Zigmantavičius kerta krepšio link, 3 sekundės Udras iš toli ir Antanas Udras. Iki vienženklio. Udras iš vidutinio nuo. Čia dabar Zigmantavičius sudėtingas jo metimas, Udras atkovoja kamuolį tolimos distancijos, Lomantinga pasiruošusi bėgti į polimą, Udras. Dabar jau šeštosios rungtynės, kuomet jis gali padėti savai ekipai, Udras iš toli ir Antanas.